į Siemens areną čia šį vakarą, bet taip, LKL čempionato finalo serijos antrasis mūšis tarp Vilniaus Lietuvos ryto ir Kauno Žalgirio. Visą klubą perėmė Echodas, Tupanas iš toli, pro šalį, beje, ir žaibiška Vilniečių kontrataka, pabėga Girdžiūnas. Fantastiškas Brendono Deiviso blokas. Deiviso užtvara Pangosui, Pangosas į baudos aikštelę, labai sudėtingas metimas ir klientų ieško Žalgiris. Deivisas šį kartą veidų į krepšį. Puiki, tiesiog puiki. Echodo gynyba, Mauro Kepulinis galėjo pačiupti kamulį, to nepadarė. Graikas netikslus, perdavimas. Jo mantas pirmasis prie kamulio. Ir čia greita atakuoja. Mauro Kepulinis ant ūselio. Vėlgi, tas pats žaidimo planas per Graiką, o čia puikus serbo Vasilija Mitičiaus perdavimas Brendonui Deivisui. Sustojusi atakė, statiškas puolimas iki šio epizodo. Gai. Atrodo, vis keturi Vilniečių naudai. Medžinas bando įveikti Artūro Mironą. Kaip ir turi kovoti komandą, norint išlyginti seriją. Oi, kokia Echodo klaida ir... Dar kartą krysta jaunasis vidurio puolėjas. Ir čia... Aaronas White'as. Štai kaip Graikas stumėsi. Plus vienas, neįtikėtinas. Taigi rezultatas po dviejų kelnių 39-33. Pasiryto ataka 5 sekundės iki jos pabaigos. Girdžiūnas iš toli nepataiko. Echodas. Net nenusileidęs. Palikti daugiau laisvės prieš Artūrą Jomantą ir tą galima suprasti. Medžinas iš toli nepataiko. Ir vėl Echodas. Planovas. Oi, koks gražus klaidinamas judesys. Ir du taškai. Fantastika. Serijos mače. Taip, labai skirtingas matas. White'as! Wow, per varžovų galvas Aaronas White'as. Šiuose antrose finalo serijos rungtynėse. Koks Mitičiaus perdavimas. Ką tik pataikyta baudos metimo. Kreimeris na, iš toli. Kreimeris prieš tai, tai buvo viena iš 17 pataikęs, išskaitant pusfinalio seriją. White'as arčiau krepšio. Kaip prastovinti. Žalgiris dabar be tikro vidurio puolėjo, dviem sunkiais kraštais. White'as pataiko tokį metimą. 5 sekundės, 4. Kevinas Pangosas įmeta kamuolį White'ui. White'as prieš kelis varžovus. Taip, ir galą iš viršaus. Mitičius prieš Girdžiūną. Oi, kokie graži. Ir ką išdarinėja Aaronas White'as? Ką išdarinėja? Petersonas, reikia galvoti apie metimą. Kreimeris aukštą trajektoriją. Vilniečiai labai sustiprins pozicijas rungtynių pabaigoje. Lukauskis! 3-3! 80-71. Paskutinės atakos šiose rungtynėse. Vasilija Mitičius čia jau dvi pražangos. Gynėsi Vilniečiai. Galutinis rungtynių rezultatas 82-73. Rytas lygina serijos rezultatą 1-1.